www.meninėugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Pirčių pasaulis krosnelė. Tai minkštas garas plus stilius. Pagaminta Lietuvoje. Sveiki pirties mylėtojai. Norime priminti, kad visada galite sušilti ir pasipirtinti Vantos lapas pirčių rezidencijoje prie Margio ežero, Trakuose. Jūsų laukia jau pamilta pirtis Oras ir naujai atvėrusi garinės duris pirtis Žemė. O visai netrukus užkursim ir pirties ugnis krosnį. Tad kiekvienas pirties mylėtojas čia atras savo mėgstamą garą. Jūsų patogumui Vantos lapas pirčių rezidencijoje suplanavome vasario mėnesio pirties vakarus ir apie juos skelbėme Vantos lapas Facebook socialiniame tinkle. Todėl tapkite mūsų sekėjų ir išsirinkite, kada norite lankytis pirtyje. O šiandien laidoje, kodėl profesionali pirtininkė Birutė Masiliauskienė nerekomenduoja kabinti augalus garinėje. Be galo trapu ir to gerumo ir to kvapo malonos tikrai nėra. Ir jeigu aš padėsiu jas įbūtų, tai čia bus krūva šiukšlyčių. Ir kaip natūralių ekstraktų pagalba atgaivinti perdžiūvusias vantas. Mūsų laidos eksperto Mindaugo Viskupaičio patarimas. Po 2 valandų vantas yra gražiai prisigėrusios ekstrakto, kvapnios ir tapusios beveik tokios pat, kaip šitos vat, žalios, gražios, pirmą kartą naudojamos. Užgavėnės archaiška žiemos šventė, simbolizuojanti žiemos išvarymą, siekiant prisišaukti pavasarį. Oi, aš šaukiu. O kur jūs šiandien varysite žiemą ir deginsite morę? Gal draugė su mumis? Šiandien mes nuo 14 valandos Druskininkų pramogų aikštėje įkursime pirties kiemą. Visi norintys galės pasimėgauti geru pirties garu su profesionaliais pirtininkais ir išbandyti burbuliuojančių kubilų ritualą. Nepamirškite iš namų įsimesti kelis rankšluošius, šlepetes, halatą. Dar renginio programoje. Dūzgių valanda su didžiai lai lai lai. Persirinkelių žygis su kliūtimis. Moriamono gaudynės. Čia pat pasidarysite šventinį makiažą ir užgavėnių kaukę. Visą dieną linksmybės, žaidimai, fotosesijos. Užgavėnių after patys, apps kalbų šou, Dūzgių dūzgė su Radži ir karštoji valanda anoniminės apkalbėtojos morės pabaiga. Visą informaciją apie Druskininkų užgavinių šventę rasite www.druskininkukultūroscentras.lt. Susitinkame jau šiandien, 14 valandą. Bus gerai! Sveiki! Šiandien ypatinga proga. Mes esam naujutėlėje Vantos lapo pirtyje. Žemės pirtyje ir, na, iš tikrųjų, puikus jausmas tas šviežio medžio kvapas. Kada pirtis visiškai, visiškai tokia tik užgimstanti ir ragausim pirmą garą, mėgausimės jo aromatu, na ir šiek tiek, aišku, šį bėtą ir jums gero patarsim. Žinot, yra toks paprotys, sako, pirmą kartą kažkur atkeliavus, atėjus į svečius, reikia bučiuoti arba šeimininkę, arba krosnį. Na ir mes turim savo būdą, kaip pasisveikinti su pirtimis. Šitai naujai gražiai pirčiai turim kažkokius palinkėjimus gražius pasakyti, na ir tai mes darom su pirmu garo ritualu, tiesiog su palinkėjimais merkiant pirštuką į vandenį, kad vyrai nekalbėtų labai ilgai, nes vyrai paprastai mėgsta ilgai kalbėti, vanduo gana karštas. Tai aš linkiu iš tikrųjų šitai pirčiai šilumos, tokio sveiko, gero, karščio. Noriu palinkėti šitai pirčiai daug žmonių, kurie mėgsta pirtį, mėgsta šiltą garą, ne karštą, ir kad būtų visą laiką skanūs kvapai. Taigi šita pirtį žemė turi daug mielų ir gerų žmonių ir būna jiems čia gera ir šilta. Žemės pirties lankytojams linkiu geriausių žemės dovanų. Aš noriu padėkoti šeimininkam ir Vantos lapui, kad jau antra pirtis gimė ir tegu gyvoja.
Ir aš užbaigsiu ratą tiesiog palinkėdama taikos. Taikos mums, mūsų namams, mūsų žemėj, pirčiai, mūsų širdims. Tėbūnė. Iš tikrųjų, kaip ir žadėjau, truputėlį pakalbėsim apie pirties aromatus ir apie tai, kas saugu ir kas galbūt neypatingai. Na, kiekvienas dalykas pirtyje gali būti ir vietoje, ir ne. Ir aš dabar turiu visiems labai puikiai pažįstamą augalą, na, tikiuosi. Tai yra pelynas, Artemisia apsintium, jeigu norit lotiniškai. Ir tikrai pirtininkai jį labai mėgsta. Mėgsta ir kartais, tiesą sakant, ir perdozuoja. Kur jis vietoje, o kur jis ne? Mano rankoje jis vietoje. O kur jis ne? Vyrai, kaip jūs manot apie šitą dekoraciją? Skanus augalas. Tik tai jį kažkas pamiršo šitoje pirtyje. Aš tai jį pakabinčiau aukščiau. Ir tegul kapą. Žiūriu ir galvoju, gal tikrai ne vieta jisai. Mano manimo, visgi pelino vieta yra pirtininko rankose, o ne kur nors pakabinto pirties kampe. Kodėl? Vienas dalykas, vis dėlto pirtis yra pakankamai karšta sausa vieta ir tai, ką mes pakabinam, viskas byra žemyn. Ir mes turim nuolatinį šiukšlių generatorių. Žodžiu, byra ten tie lapukai ir na, nori, nenori, taip yra. Kitas dalykas turbūt dar svarbesnis. Na, šiukšlės yra šiukšlės ir kažkokie augalų lapeliai, augalų trupinukai nėra labai dideli šiukšliai pirtyje, bent jau taip, kaip mes ją suprantam. Kur kas svarbesnis dalykas yra tai, kad labai nemažai žmonių yra jautrus arba alergiški vieniem ar kitiem augalam. Ir jeigu jūs kažkokį augalą pakabinat pirtį, jūs turit nuolatinį to augalo foną. Ir jūs negalite to kontroliuoti. Jūs užpildėt garą, taip, kvapas galbūt malonus. Ir visgi, ypač tai naujoj pirtį, ką aš galiu pasakyti, nieko nėra malonesnio už natūralų gyvą pirties kvapą. Ir aš visgi būčiau už tai, kad na, mes jį išsaugotume. Kalbant apie žoleles, grįžtant prie to paties, pelinas yra vienas iš populiariausių alergenų. Jeigu jūs turite 10 žmonių kompaniją, tai yra beveik garantuotai, kad vienas iš tų 10 turės alergiją pelynį. Kartais net jis ir pats galbūt to nežino, nes na, būna žmonės iš tikrųjų labai mėgsta gerti pelynų arbatą ten, valo parazitus, valo ten dar kažką, na, apie parazitų valymą čia atskira šneka, kiek ten, kaip ir ką ir kodėl, bet iš esmės žmonės tiesiog geria pelynų arbatą įvairiom intencijom, įvairiais tikslais. Ir arbata galbūt viskas tvarkoje nieko tokio ir atėjus į pirtį, tai galbūt gali būti paskutinis lašas, kuris kapteli į tą taurę ir žmogus pajunta, kad jam blogai. Yra tekę girdėti istorijų, kad žmogus, na, ne tai, kad jis kosi ar ten akis ašaloja, čia dar būtų pusė vėdos, bet kada pradeda spazmuoti kvėpavimą, kada pradeda trūkti oro ir kartais na, net ir nelabai iš karto suprasti, nuo ko tas yra. Nes pelynas iš tikrųjų yra toksai, na, kaip prieskonis, tai nėra pagrindinis patiekalas. Jisgi neneša tik nededat į savo patiekalą, ten vien tik tai tresas paprikas. Tai yra truputėlį tam, kur reikia. Įdėjot arba neįdėjot, jeigu kažkam tai netinka. Lygiai taip pat ir su pelynu. Ir yra ir dar keletas augalų, kurie irgi gali būti tokie patys pavojingi. Ir dar vienas irgi kabo čia. Tai čia yra džiovintos javos vantelė. Ir jūs pažiūrėtumėte, tiksliau nedžiovinta, jinai buvo savo laiku šaldyta, manyčiau. Ir viskas buvo labai gerai, kada ją pakabino su gerom intencijom, bet dabar jie yra trapi. Net jie nukabinti, mes jau turėsim krūvą šiukšlių čia, nekalbant apie tai, kad jieva irgi turi tam tikrų toksinių medžiagų, kadangi kvepia migdolais, migdolai tai yra požymis, kad tai yra ciano junginių. Na ir aišku, mes nenusinuodysim nuo to, kad tam kabės jėvos vantelį, bet kai kuriems žmonėms tikrai gali būti blogai, gali pradėti galvas, skaudyti, gali pasireikšti įvairios alerginės reakcijos. Taigi aš jas visgi būčiau linkusi nukabinti. Ir jeigu jūs pažiūrėtumėt, kaip tai atrodo, iš tikrųjų tai yra na, be galo trapu. Ir to gerumo ir to kvapo malonos tikrai nėra. Ir jeigu aš padėsiu jas įblogų, tai čia bus krūvo šiukšlyčių. Ir ta žavi pelino vantelė, kuri kavoja, jinai irgi yra tokia trapi, na, kad su jai reikia labai atsargiai, kad jūs neprarastume, kad jį nenubirėtų visą. Na ir dar porą patarimų apie peliną. Vienas dalykas, stenkitės nedėti jo ant veido, nes tikrai irgi gali užalergizuoti, gali kai kuriems žmonėms būti per stiprų.
Ir manęs labai dažnai klausia, ar pelyną prieš naudojimą reikia mirkyti. Na, ką aš galiu pasakyti? Ne. Jeigu jis yra normaliai neperčiuvęs, tai jisai kuo puikiausiai yra pasiruošęs būti atneštas į pirtį. Ir man visiškai pakanka, mesgi nevanojam su pelynu. Mes jį naudojam tik tai aromatui, tai užpylėm garo ir mėgojamės tiesiog tuo kvepiančiu pelyno garu. Na ir kaip tokiais atvejais sakoma, vartokit atsakingai. Pasimėgaut ir išneškit. Jeigu matot, kad kažkam, na galbūt truputėlį ne visai gerai, ir tam pradėjo nosis bėgti, ar akis ašarot, ar dar kažką, greitutėlį išnešat, išvėdinat varinę, na ir tada nieko nėra geriau už klasiką, tai yra beržas, ąžuolas ir kitos panašios vantos. Bet truputėlį vis dėlto yra skanu, dažniausiai. Visgi paklauskit žmonių, ar jie nėra alergiški. Būtinai paklauskit. Nebūtinai atsakys, bet bent jau sužinos kažką naujo apie save. Būna ir taip. Tai pilam garo ir mėgojamės. Gero po truputį, kalbant apie pelyną, o geros pirties per daug nebūna. Mėgaukimės ir būkim sveiki ir laimingi. Gerų jums pirčių! Netrukus laidoje, kaip natūralių ekstraktų pagalba atgaivinti perdžiuvusias vantas. Po 2 valandų vantas yra gražiai prisigėrusios ekstrakto, kvapnios ir tapusios beveik tokios pat, kaip šitos žalios, gražios, pirmą kartą naudojamos. Netrukus laidoje, kaip natūralių ekstraktų pagalba atgaivinti perdžiuvusias vantas. Po 2 valandų vantas yra gražiai prisigėrusios ekstrakto, kvapnios ir tapusios beveik tokios pat, kaip šitos žalios, gražios, pirmą kartą naudojamos. Sveiki, pirties mylėtojai. Galima sveikintis mūsų žiūrovais, mielais. Nu, sveiki, sveiki. Senai besimatėm. Jo, pas mane šiandien svečiuose, tiksliau mes esam būdų svečiuose, geroje pirtyje su Mindaugu. Tai Mindaugai, tavo idėja, tavo 3 skirtingos rūšys vantų, nu jos jau tokios, kaip sakant, pačios iš savęs tokios tapo, kaip dar galima jas panaudoti šeimininėje pirtyje, ne tuo atveju, kai tu keliauji iš pirties į pirtį ir žmonės vis kiti, bet čia šeimininė pirtelė vantos. Ir kartu tai dar yra tvarumo toksai, kaip ir požymis, tai yra, kad vantą galima prikelti antram gyvenimui. Iš kur čia ta mintis kilo, žinot, iš tingėjimo didelio. Taip, visos geros idėjas kyla iš tingėjimo, tai aš visada kiekvienais metais savo šeimai, savo pirtelė prisirišu 40 vantų. Na tai po 2 vantas, jeigu iš pradžių daleskim, jeigu nereikia po galvą, po kojom, tai čia 2 vantas taip jau labai saugodamas aš jas naudoju ir man jos užtenka nuo rugsėjo mėnesio iki birželio mėnesio. Nu. Bet štai kas įvyko, 40 vantų aš sunaudojau, po naujų metų, prieš metus laiko nebėra vantų. O kaip čia atsitiko, kad per anksti sunaudojo vantų? Per anksti, nu čia buvo vienas, kitas, draugai ir panašiai, čia sunaudojo. Ir tada man kilo mintis, žiūriu, vantos visiškai tvarkingos, geros, išmestos. Vieną kartą panaudoji ir jas jau metė į krūvą, o paskui pavasarį ten ar šašlikus kepdamas jas sudegė. Tai aš tada pagalvojau, ogi aš į toks jaunuolis, kuris gamina ekstraktus iš tų pačių beržų ir hidrolatus, kvapai visi tie patys,
kaip pamerkus, daleiskim, šviežias šitas vantas, pamerksim į šiltą vandenį, jas ten išmirkys, iš jų ištraukia eterinius aliejus, ekstraktus ir pasidaro tokia arbatikė, iš kurią mes savo gamykloj dideliais kiekiais sukoncentruojam pagaminam ekstraktus. Tai sakau, gal galim atgal į tą išmirkytą vantą grąžinti tą skaitasi ištrauktą cimusą. Na ir ką, ir pasirodo visiškai neblogai man gavosi. Tai jeigu pažiūrėjusi, kaip atrodo vanta, o čia, aš pats ryšu tokias vantas. Pas ką mokėsi? Pas tamstą. Jo, tai tokias vantas mes, kaip ir jūsų mes, merkiu į šiltą vandenį, pastatau prie krosnies, kuri šilta, ir 2 valandas jos ten stovi, ir ištraukus galima jas pradėti vanoti. Jos jau įmirkė, o šitą vandeniuką, kurią mirkė vantas, ją naudoju pilti ant akmenų. Tai yra, duoda tokį malonumą ir tuo pačiu su to vantos jau pasidaro tokios minkštos, glitnios, jos labai greitai atiduoda savo tai, ką jos yra sukaupę pačio geriausio. Tai po tos pirties, štai gaunasi, ateina sekanti pirtis, ir va tokia vanta būna, ji jau tokia nesubirėjusi, bet lapai visi išsaugoti ir ji visiškai tinka dar kartą vanotis. Tai tas panaudotas vantas dedam į šiltą vandenį, kad jos įmirktų ir ant jų užpilame ekstraktą. Ekstrakto mėta gamina įvairių, bet dažniausiai pagrindas tų ekstraktų yra beržų ekstraktas ir beržų hidrolatas. Jie kartu sumaišomi ir viskas, kas buvo ištraukta iš šitų vantų praeitą pirtį, mes gražiname tą skystį arba tas medžiagas, iš kurios buvo ištrauktas iš tų vantų, gražiname atgal. 30 ml šito buteliuko. Tai yra 1/5 buteliuko, tai mes taip gražiai pirščiuką uždedam ir laiko vantą vandens ir ekstraktų mišinyje 2 valandas. Praėjo 2 valandos ir testuosime vantas. Kas jose pasikeitė? Taip. Vanta pasidarė kvapni, nes aš prieš tai irgi ją pavuošiau, kai dar buvau visiškai neparuošta. Jis turėjo tokį labai tokį silpnutį, kažkokios taip pirties tolimo aido kvapą. O dabar kvapas geras, jinai minkštutė, jinai išmirka puikiai. Ir pirtyje, aš manau, tikrai galima tokią vantą naudoti, jeigu ypatingai yra šeimininė pirtis, kada visi žmonės savi. Mindaugas, aš jau paėmiau tos vantas, pamirkė, tu vis nesiklausęs, tai dabar tu pasakyk, ką aš gerai padariau ir ką mes su jam darysim. Viskas gerai, kadangi vanduo buvo skiestas ekstraktų mišiniu ir mes į tą mišinį įdėjom vantas, kurios darbe dirbo jau 4 pirtis ir atidavė savo gyvybę kokiems 80 žmonių. Mes bandysim prikelt numirėlį. Jo, tai čia jau skaitykime ir lapų nebelykė, ir tokios jau, jos jau pavargė, bet jos labai tinka padėti po galvą, po kojom. Vantos, kurios atlaikė 4 pirtis, mūsų tikslas dabar sugrąžinti bent kvapą ir aišku tą minkštumą, kurio jūs labai greitai atgauna, kadangi jos jau yra patyrusios, jau pirtyje ne pirmą kartą, jau čia nėra jokio streso, jau žino, kas jų laukia, bet jų laukia žymiai švelnesnis dalykas, tai yra, mes taip sakant, galime ir po kojam, po galvą, tiesiog vien tai, kad kvapą turi ir kaip materija, kad vanta, jeigu žmogui paduosi, jisai visi žinos, kad čia yra vanta. Tai Mindaugai, dabar iš to viso asortimento, ką mes pradėm naudoti pirmiausiai? Pirmiausiai tai tas senutės, kurios jau atidirbo savo, veteranės. Bet jos yra prisigėrę to ekstrakto ir galėsime naudoti dedami ant sprando arba po galvą, kad žmogus gerai jaustųsi. O čia vantos, kurios jau buvo vieną kartą pirtyje ir dirbo dviems pirtininkams, dviems žmonėms. Čia jau patyrusios tokios. Patyrusios jau, bet jos dar visiškai gyvenimo matė. Ir mes dabar su jom pabandysim pavanoti ir pajusti, ar tikrai jos dar gali dirbti. Mums reikia užpilti garo ir mes galėsime tada
Panas. Tiesą pasakius, su beržinė vanta labai senai vanojau, tai reikia gaminti pojūčius. Specifinė vanta, kadangi štai jinai tokie va, vaikšto visas pusės, nors turi savo žavesį, kada dirba jau su pačiu kūnu. Ypatingai va štai tokius nutrinimus, kada darai vantą prikeltą antram gyvenimui. Jinai kvapnė, bet kvepia net man. Ir svarbiausia, jinai labai labai yra minkšta, gerai atsigavusi ir puikiausiai veikia būtent atliekant tą procedūrą. Tai antro gyvenimo vanta. Kadangi aš tai naudoju jau pakankamai senai, apie kokius metus laiko, tai visuomet, kai nuėjau ryšti eilinę partiją vantų, tai dėkavoju savo ekstraktams, kai jie man padeda sutaupyti jėgų. Tu dedi vantą į krūvą ir sakai, ne viena vanta, o trys vantos. O, tai aš jau šiandien surišau, 30 vantų. Neslėpsiu, mane labai žavi Mindaugo meilė gamtai ir žmonėms, o jo gaminami augalų ekstraktai yra mėgstamiausias pirties skanėstas. Rekomenduoju. Kitoje laidoje profesionalios pirtininkės Birutės Masiliauskinės patarimai, kaip panaikinti blogą kvapą pirtyje. Na, aš tai jau žinau. Iš karto jau geriau. Ir dėl viso pikto dar truputėlį. Ką ten truputėlį? Normaliai taip užpilsim garo. Taip, kad kirvis kabotų palubėj. Ir kaip mes šventėm užgavenės ir pirtinomis Druskininkų pramogų aikštėje. Vandę ir lengvo garo pirtyje. Akmeninėugnis.lt Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Pirčių pasaulis krosnelė. Tai minkštas garas plius stilius. Pagaminta Lietuvoje.